Prašau. Manau, kad referendumo organizatoriai patys sukūrė baubą ir patys su to baubu kovoja. Pasižiūrėkim, kaip, kokiais terminais jie vardina šitą referendumą ir ką jie įvardina. Va čia iš pat pradžios kalbėjo ne apie žemės sklypų pardavimą, o vartoja tokias sąvokas kaip Lietuvos teritorija, Lietuvos žemė ir panašus dalykai. Niekas niekada jokios teritorijos niekam nepardavinėja. Reikia čia aiškaus tikslumo. Na, o kitas dalykas, tai Rolandas Paulauskas visiškai atsiskleidė ir pasakė visuose tose pavyzdžiuose, vienintelis dalykas, kuo jisai gazdina, tai jisai gazdina Europą. Apie Rusiją jisai nesako nei vieno žodžio. Nes visi šitie organizatoriai, jie žaidžia, na, Putino žaidimą ir todėl stengiasi įgazdinti Europą tam, kad greičiau ateitume pas Rusus. Ar jūs šitą kaltinimą galite įrodyti, kaip jūs drįstate atvirai meluoti į visai Lietuvai, brangusis mielas? Aš galiu dar kartą pakartoti, kad jeigu Rolandas Paulauskas tai daro už dyką, tai jisai yra kvailys, jeigu daro tai už pinigus, jis yra išdavikas. Pane Paulauskai, ar galėtumėt atsakyti? Na, šiaip jau su tokiais žmonėmis, kurie vartoja tokius žodžius prie vieno stalo, yra nesėdima, ponas. Tai grįžtam prie to pačio. Štai Paulauskas aiškina apie tai, kad galėtų ir jau dabar atseit gali Lietuvos ten teritoriją ar žemės, ar ką tik tai nori Rusai pirkti, jie to padaryti negali. Tai čia klaidint nereikia. Kita vertus, ar jums nežinoma offshore sąvoka? Kita vertus, tai, kad gali Lietuvos pilietis įsigyti tą žemę, tai toli gražu nereiškia, kad tas pelnas ar ten tie pinigai lieka Lietuvoje. Tada, jeigu jau būti nuosekliais, tai reikia uždrausti lietuviams važiuoti į užsienį, uždrausti lietuviams investuoti pinigus užsienyje, uždrausti lietuviam leisti pinigus atostogom užsienyje. Nes tai reikš, kad Lietuvos pinigai išvažiuoja į užsienį. Man nereplikuoju, kalbės Lapinskas. Tie žmonės, kurie ilgisi pirmai Baltijskį kanalo, tai gali nepergyventi, nes tą patį, ką šneka Putino propaganda, šneka tą patį Rolandas Paulauskas. Krauna viską ant Europos Sąjungos, aiškina, kad Europa yra blogis ir panašiai. O dėl teisinio aspekto, tai čia yra tiesiog rinkėjų apgavystė. Rinkėjai balsuos už tai, kas ir dabar yra nuspręsta. Rinkėjai balsuos už tai, kad negalima parduoti Lietuvos teritorijos, tai ir dabar jos parduoti negalima. O iš tikrųjų, gudrių manipuliantų dėka, jiems bus pakištas klausimas, kuris suformuluotas yra kitaip. Tai rinkėjai iš esmės nusipirks katę maiše ir, na, tokie Kremliaus pakalikai kaip Paulauskas, džiaugsis ir pūs toliau į dūdą. Labai atsiprašau. Galima vis dėlto nenaudoti jėgos. Tokių žmonės negalima laikyti eterį. Atsiprašau, bet dabar prašyčiau jūsų nusiraminti. Specialiai elgėsi. Pone Paulauskas. Aš dar norėčiau grįžti prie to klausimo, uždavė mergina, ką daryti atėjus į referendumą. Tai štai referendume yra labai paprastas atsakymas, arba atsakyk, arba taip, arba ne. Tai kiekvienas galim užsiduoti klausimą, kaip mes elgiamės, jeigu mums koks nors piktas žmogus užduoda klausimą, ar tu visada toks durnas. Kokį tu atsakymą pasakysi, tu būsi pralaimėjęs. Tai lygiai taip pat ir šitie manipuliantai sugalvojo tokį klausimą, kad žmonės negalėtų atsakyti normaliai, kad negalėtų diskutuoti ir... Kaip be pasakysi, Lietuva pralaimės. Yra labai naivu galvot, kad Lietuva yra kažkokia izoliuota šalelė, kuri gali pati čia spręsti ir galvot, kaip jie nori. Pasirinkimas šiuo metu, ir jisai tikriausiai bus toksai, arba tu esi su Europos Sąjunga, su Europa, su demokratija, arba tu esi su Rusija. Ir bandymai aiškint apie blogą Europą, na jūs paskaičiuokit, kiek kartų Rolandas Paulauskas blogai šneka apie Europą ir kiek kartų jis blogai šneka apie Rusiją. Na, reikia atidirbti savo šeimininkams ir todėl pasėti abejonės sieklą žmonėms Europos Sąjunga ir trukdyti bet kokiu būdu trukdyti integraciją su Europa. Reikia vis tiek grįžti ir kad ta diskusija būtų tokia šiek tiek blaivesnė, tai niekas niekada Lietuvos teritorijos niekam pardavinėti nenori. Visa kalba yra apie žemės sklypus ir netgi klausytojai yra sėkmingai suklaidinti šitų manipuliantų. Jis tiki pradeda tikėti, kad čia Lietuvos teritorija bus pardavinėjama. Lietuvos teritorijos
niekas nepardavinėja, dėl Lietuvos teritorijos neparduojamumo visi čia sutinka. Ir neatsiras Lietuvoje žmogus, kuris sakys, kad Lietuvos teritoriją galima pardavinėti. Žemės sklypai yra visai kitas dalykas. Žemės sklypą gali nusipirkti kas tik nori, mokės pelno mokestį, mokės mokesčius, dirbs tą žemę ir nuo to tik tai Lietuva bus gražesnė. Aš turbūt gal ir pritarčiau dėl šitos nuostatos, tačiau, kaip rodo šitas liūdnas pavyzdys su šituo referendumu, esmė yra ne atsakymai žmonių, esmė yra suformuluoti klausimai. Ir tol, kol tos klausimus galima tampyti, turint omeny teritoriją, tai pavadinti žemėmis, ar turint omeny šalies vientisumą vadinti tai patriotiškumu arba neleisti įmonėms turėti žemę, tol visada bus manipuliantų, visada jie uždavinės nieko neįtariantiems žmonėms klausimus, kuriais jie juos apgaus. Ir todėl vienas manipulianto užduotas klausimas ir atsakymas į jį, jisai nieko nereiškia. Tai yra didžiausias pavojus. Aš manau, kad kaip tik tai yra subrendusio ir protingo žmogaus požymis pasakyti apie tai, kad ko mes nežinom ir ką mes galim išmokti. Lūzerio arba nevykėlio požymis yra įsivaizduot, kad esam apsupti priešų ir sustatę didžiulės sienas ir barikadas, mes nuo kažko tai apsiginsim. Istorijos vėjai dėja tokius pralaimėtojus, užsidariusius žmonės pirmiausiai ir nušluos. Sekantį kartą, kai eisit rinkti parašų, tai rašykit kokį nors klausimą apie tai, kad ir ta proga, kiekvienas Lietuvos gyventojas turi gauti po 3000 eurų. Tai tada bus lengviau parašus surinkti ir tada lengviau bus vaikščioti į eterį ir komentuoti tos dalykus. Šitas referendumas yra priešiškų Lietuvai jėgų, primestas klausimas. Ir todėl Lietuvos patriotas, tam, kuriam rūpi Lietuva, turi nežaisti šitų rusiškų žaidimų ir tiesiog į referendumą neiti. Žinot, primena tokį prastą supermarketą, kur pardavėja, norėdama iškišti prastą produktą, kurio šiaip niekas nepirktų, jį supakuoja ir sudeda su kitais patrauklesniais pasiūlymais ir tokiu būdu tikisi, kad tą visą paketą kas nors koks naivuolis vienu ypu nupirks. Manau, kad Lietuvos žmonės turbūt nepasiduos tokiams primityviems triukams.